Žemės ūkio pulsas. Laidą Žemės ūkio pulsas pristato Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Siekiant paskatinti žemės ūkio sektoriaus atsigavimą po COVID-19 sukeltos krizės, ketinama teikti finansinę paramą žemės ūkio produkcijos tiekėjams bei žemdirbiams ir perdirbėjams. Numatyta skirti 160 milijonų eurų, tačiau perdirbėjai turės įsipareigoti išlaikyti pernykštę žaliavų supirkimo kainas. Kodėl šios paramos kratosi pieno perdirbėjai? Šiandien to klausiu savo pašnekovo, o telefonu mes kalbamės su žemės ūkio ministru Andriumi Palioniu. Sveiki. Labą dieną. Beveik du mėnesius mes jau gyvename karantino sąlygomis. Kaip jis paveikė žemės ūkį? Na, paprastam vartotojui gali kilti klausimas, kodėl reikėtų remti tą žemės ūkį. Juk kas, bet vartojimas, tai tikrai per karantiną nesustojo. Teisingai pasakė, kad mes gyvenam beveik du mėnesius, bet Europa gyvena žymiai daugiau. Ir jeigu žiūrėt žemės ūkį ir jo realizacijos taškus, tai labai didelė dalis rinkos yra tik populiariai ir tarptautiškai išsireiškiant horekos sektorius, tai yra viešo maitinimo sektorius ir mes puikiai žinom, kad ta pati Šiaurės Italija, kuri užsidarė ir proveržis įvyko žymiai anksčiau, tai žemės ūkis jau karantino sąlygomis arba su COVID-o kovoja žymiai anksčiau, negu kad pas mūsų karantinas buvo įvestas ir užsidarė mūsų rinkos, kur tikrai nemaža dalis žemės ūkio produkcijos patekdavo, tos rinkos yra šiai dienai negyvybingos ir susidurėm ir su realizacija ir netgi kai kurie sektoriai susidurėm su problema perteklinės žaliavos saugojimu, palaikymu. Problemų iškyla tikrai daug. Kas labiausiai nukentėjo Lietuvoje, gamintojai ar perdirbėjai? Na, kaip kurią veiklos rūšį pasižiūrėsim, nes tikrai negalima lyginti kiekvieno sektoriaus pagal vieną kropalių. Yra pienas, dirba viena schema, paukštininkystė kita schema. Tai yra sektoriuose, kur ir perdirbėjas, ir gamintojas nukentėjo. Ta prasme, kenčia vienodai ir prisiima tą atsakomybę. Yra sektorių, kur ta našta yra atiduodama gamintojai. Tai tos pagalbos schemos ir yra mąstomos taip, kad išsaugot ir mūsų perdirbimo potencialą ir gamybos potencialą, nes vien tik tai išsaugojus perdirbimo, bet neturint žaliavos, tai mes toli nenuvažiuosim. Tai turim žiūrėti abidvi grandinės dalis, kad jos išliktų ir COVID-o metu gyvybingos ir tuo labiau po COVID-o. Paminėjau sumą, kurią planuojama paskirstyti, kam daugiausiai yra numatyta tos paramos, gamintojams ar perdirbėjams? Tai dabar kaip numatyta, tai negalim pasakyti ir įvertinti, ar viena dalis, ar kita grandinės dalis gaus didesnę sumos dalį, nes galim, jeigu taip diskusija, žiūrėt, koks yra pasirinkimas, ar remt tiesiai gamintoje, ar remt perdirbėje, tai nes irgi, jeigu mes remiam tik gamintoje, pasirinktumėm tokią schemą, nu, tai mes žiūrim pagal faktą, kiek tos pajamos sumažėjo, mes tas pajamos kompensuojam. Jeigu mes remiam per perdirbimą, ane, tai nereiškia, kad mes jeigu pasitvirtinom kažkokią tai X sumą ir mes remiam ir sumokės valstybė tą sumą ir tai bus jau ta subsidija realiai yra atiduota. Nes reikia pripažinti labai paprastą dalyką, jeigu realizacija yra sustojusi, ne, aš suprantu, kad valstybė kovojom ir dabar turim 150 eksporto šalių, į kurias eksportuojam savo maisto pramonės produkciją, tai mūsų pramonė irgi, kad įeiti tą šalį turėjo išlaidas ir marketinginės, po kol susirinko tenai savo vartotojų ratą, tai dabar mes irgi sėdim prie stalo ir galvojam, mes galim susipirkti tą produkciją, susisandėliuoti sandėlį, kadangi dabar tenai arba nėra rinkos, arba kainos yra nuo jos sąlyginai žemesnės, kad mes galėtumėm išlaikyti gamintojui tą supirkimo kainą, kuri buvo iki tol, arba mes galim
parduot dalį produkcijos žemesnė rinkos kaina, ta prasme, ne žemesnė rinkos, bet rinkos kaina, kokia yra dabar, bet jinai yra žemesnė negu buvusi prieš COVID-ą, bet išlaikyti savo vartotojų ratą eksporto šalyse ir po to, kai atsistatys rinkos, vėl gaut tą stabilią gerą kainą. Tai jau bent išlaikysim vartotoją, nes jeigu vien mes pasirinksim tik tai gamybą į sandėlį, nepateiksim tas rinkas savo produktų, nu vartotojas vis tiek turės kažką tai valgyti, jis pasirinks gal kitą produktą, gal suras geresnį produktą, atsistačius kainoms ir pateikus vėl į tą rinką savo produktus, bus sunku vėl susigražinti tą vartotoją. Tai va dalis tos subsidijos ir pateks, kad iš principo valstybė laikinai pagelbės perdirbimui tai produkcijai, kuri atsidurs sandėlyje čia Lietuvoj, bet po COVID-o arba net ir COVID-o metu atsiradus realizacijai, parsidavus, ta subsidija atgal sugrįš valstybė. Čia yra realiai, nes parama yra ne tai, kad vien tik tai kainų skirtumui padengt, bet yra tam, kad išlaikyt pramonę, jos likvidumui išlaikyti, tai yra pajamų praradimui. Tai jeigu tu perki žaliavas, gaminiesi sandėlį, tu nerealizuoji, neturi pajamų. Tai valstybė duoda subsidiją, kad tu galėtum ir toliau pirkti žaliavas, toliau gamint, bet kai tu sandėlį išsiparduosi, tai tu turėsi tą subsidiją susigražint. Aišku, yra rizika, tą sandėlį gali parsiduot žemesnė kaina, negu mes, jeigu mes norim išlaikyti tas kainas, kurios buvo iki COVID-o, tai valstybė praras kažkokią tai dalį, ten 10%, 20% tos subsidijos, bet ne visą subsidiją. Kaip jūs paaiškintumėte? Tai įvertint, kiek mes dabar maksimales pasitvirtinam tokias sumas, kad iki gruodžio 31 pagal mūsų gamybos pajėgumus, pagal intervencinės kainas, jau kur žemiau ta kaina negali krist, mes pagal tai įsivertinom, koks galėtų būti maksimalus poreikis. Bet kad ta suma bus išnaudota, tai niekas negalim žinot, kaip klostysis rinkoje, nes stebint rinkas iš šalies, tai artimiausia ir didžiausia mūsų konkurentė Lenkija, ta pati paukštienos gamybos mastus jie mažinasi, tai gali būti taip, kad po pusantro dviejų mėnesių ta padėtis paukštienos sektoriuje normalizuosis. Ar tiesa, kad dabar iš Lenkijos plūsta daug ir pigios produkcijos į Lietuvą? Taip, kadangi yra Lenkai vieni iš lyderių paukštienos gamyboje, tai galiu kaip pavyzdį pasakyti, jų savikaina paukštienos kilogramų užauginimo yra 78-79 centai, tai Lietuva siūlo po 53 centus, tai yra tikrai dempinginiam kainom, bet yra dėl to taip daroma, kad niekas nesitikėjo ir tas gamybos procesas, auginimo procesas, jisai buvo prasidėjęs prieš COVID-o, dabar reikia realizuoti tą, ką užsiauginai, tai, bet žinom tai, kad jau realizavus šitus naujų auginimo apimčių, jie nesididino, o mažinasi tos apimtis. Tai va, tas laikotarpis yra tikrai sunkus, kai perteklinės produkcijos kiekis yra tikrai labai didelis rinkose, ne tik pas mus, bet ir aplinkui. Tai turim išsaugoti savo sektorių ir pergyvent šitą. Kaip jūs paaiškintumėte, kodėl nuo COVID-19 labiausiai nukentėjo Lietuvos pieno gamintojai? Pieno supirkimo kainos sumažėjo Lietuvoje labiausiai iš visų Europos valstybių. Na, kaip būtų galim paaiškinti šitą paradoksą, turint omeny, kad kitose šalyse, kur buvo fiksuojami didžiausi protrūkiai, kainos nesumažėjo nei centų? Na, aš galiu pasakyti labai paprastą dalyką, kad kadangi mūsų gamybos pajėgumai yra žymiai didesni negu kad mes galim patys suvartoti pieno. Žaliavinio pieno dar nemažą dalį importuojam iš kitų šalių. Tai mūsų vidaus rinka nekompensuoja arba neakumuliuoja to viso gamybos pajėgumo ir prekių tiekimo į mūsų vidaus vartojimą. Mūsų pieno perdirbimo sektorius nemažai turėjo eksporto rinkų. Ir įvertinant, kad
jeigu žiūrėti iš pieno produktų arba kad ir tų pačių kotiruojamų pieno produktų, tai realiai kai kur drastiškai nukrito kainos, tie patys lieso pieno milteliai, kur prieš COVID-ą toną kainuodavo 2,5 tūkstančio eurų, dabar nekainuoja 2 tūkstančio eurų. Tai tas kritimas kainos ir to gal nebuvimas maisto produktų mobilumo, nors kiekį turim labai didelį asortimentą, bet saldžios grietinėlės realiai eksportuojam labai didelę dalį, saldi grietinėlė irgi nukrito drastiškai, realiai kaina praktiškai trečdaliu, tai tas ir įtakojo. Kaip žinia, pieno perdirbėjai atsisakė jūsų siūlomos 120 milijonų eurų paramos. Teigia, kad jiems pagalbos nereikia ir siūlo pinigus paskirstyti žemdirbiams, kaip vertinate tokį pasiūlymą. Na, jie neatsisakė, ta prasme, jie prieštarauja, bet valstybės schemą mes matom tokią, kadangi, kaip ir minėjau, jeigu mes eisim tik tai per gamintoją, tai aš negalėsiu, netgi valstybė negalės įvertinti, ar tikrai va, ta pateikta perdirbėjo pinigų suma, kurią jisai prarado realizuodama savo produkciją, ar jinai tikrai ir valstybė turi tikrai susimokėti tiek gamintojai. Nes gali tada vedžiot už nosies ir valstybė ir gamintojus perdirbėti, dėl to ir yra kuriama ta schema per perdirbimo įmonės, kad mes galėtumėm ir sukontroliuoti. Ne tik sumokėti subsidiją, bet ir sukontroliuoti, ar tai yra įvertinta ir paskaičiuota teisingai jų pajamų praradimai. Ir kaip atminėjau dar pokalbio pradžioj, kad kada mes schemą vykdome per perdirbimo įmonės, tai valstybė dar turi šansų tą subsidijos dalį susigražinti. Asociacija Pieno Centras sako, kad jūsų sugalvota schema yra visiškai nelogiška. Sako, kad joje numatyta, kad kuo įmonė prasčiau dirba, kuo daugiau patiria nuostolių, tuo daugiau gaus paramos. Ir sako, kad neva tai porai bendrovių. Kaip jūs tokias? Palaukit, tai yra labai paprastas dalykas. Mes schemoje leidžiam nukrypti perdirbėjams nuo biržinių kainų 10%, ne, ir mes tą galėsim sukontroliuoti, o tą, ką siūlo perdirbėjai kompensacijos mechanizmą, tai ten iš visiems yra neribojamai ir 50% galės pigiau parduoti savo produkciją, nes valstybė kompensuos. Tai kiekvieną žiūrim tikriausiai iš savo varpinės, tai mes Žemės ūkio ministerija žiūrim iš gamintojo pusės ir iš valstybės lėšų, kad jos būtų panaudotos skaidriai, o perdirbėjai bijo kontrolės tikriausiai, nenori atskleisti savo finansinių operacijų, dėl to jie visom keturiom priešinasi, bet aš nemanau, kad Žemės ūkio ministerija sugalvojo blogą schemą, mes jau vakar gavom, kadangi jau derinome su Europos komisija, valstybės pagalbą reikės notifikuoti, tai jau neoficialias derybas pravedėm, tai Europos komisija nieko blogo nemato šitose schemose. Yra teigiančių, kad apskritai 120 milijonų eurų skirti pienininkams yra nesuvokiamai didelė suma ir lygina su Latvija, kurioje pieno sektorius yra tik tai 2 kartus mažesnis nei Lietuvoje, bet skiria 10 kartų mažiau paramos, tai yra 12 milijonų eurų. Kaip palaukit, mes vienas dalykas. Mes skaičiuojam laikotarpį iki gruodžio 31. Latvija pasiskaičiavo tik tai 3 mėnesius. Tai dauginkit iš 4 tą sumą. 12,5 milijonų visų pirma. Ir mes įvertinom, Latvija įvertino tik tai pagal balandį gegužę kainas, ne, nes jie dabar tą schemą tvirtinosi. Jie nežino toliau, kokie kris pieno kainos. Ir aš ką ir sakiau pradžioj pokalbio, kad mes įsivertinom maksimalų poreikį, koks galėtų būti lyginant su intervenciniam pirkimo kainom. Tai, pavyzdžiui, lieso pieno miltai, ne, yra intervencinė pirkimo kaina 1698 eurai. Tai, kaip ir minėjau, buvo prieš COVID rinkoje kaina 2,5 tūkstančio tonos, tai mes įsivertinom
poreikį pinigų, nes jau kaina žemiau kaip šita suma ir kompensuoti už žemiau šitos sumos valstybei nereikės. Bet mes įsivertinam poreikį, kiek maksimaliai galėtų reikėti. Kad paskui va dabar mes, pavyzdžiui, paprašytumėm 60 milijonų, o Liepos mėnesį jau prašytumėm papildomai duoti, tai kad būtų žemės ūkio visam sektoriui aišku ir gamintojams, nes nuo to ir gamintojai yra apsisprendimas, nes tarp gamintojų tikrai nėra optimistinių nuotaikų. Visur sklando pesimizmas ir jeigu pasižiūrėti istoriją ir kiek mažėja pieno karvių ūkių ir pieno karvių, tai ir perdirbėjai turėtų būti sunerimę. Nes jau dabar 40% pieno importuojam žaliavinio, perdirbimas įmonės dirba nepilnu pajėgumu. Žiūrėkit, kiek tenka vienam pieno perdirbimo įmonėje dirbančiam darbuotojui kuriama pridėtinė vertė, jeigu lygint su kaimynais lenkais, tai lenkų pramonė perdirbimo sukuria dvigubai daugiau pridėtinės vertės negu mūsų. Tai ką tai reiškia? Jeigu pieno kiekis mažės kaštai, tai jie nemažėja perdirbime. Tie kaštai pasidalina vis ant mažesnio pieno kiekio. Vadinasi, tada perdirbimo sektorius negali mokėti konkurencingų kainų už žaliavinį pieną. Tai mes turim strategiškai mąstyti ir žiūrėti į ateitį, kad išsaugot. Kaip yra su mėsos ir paukštienos gamintojais? Ar jiems tinka jūsų siūloma schema ir kiek jiems žadat skirti paramos? Tai tinka, jeigu tai paukštiena, jautienos yra maksimalus poreikis dabar nusimatytas 20 milijonų. Pagal dabartinės kainas galiu pasakyti, kad maksimum jau po paskutinių derybų ir su sektoriumi ir su augintojais, tai maksimum, ką valstybė galėtų jau panaudoti pagal mūsų prieaugį, kas yra auginami gyvuliai, kiek kokią eksporto dalį sudarom, tai iš tų 20 milijonų, dabar apie 11 milijonų. Jeigu daugiau kainos nekris, nors joms taip kris nėra pagrindo, to labiau vertinant ir tarptautinės rinkas, ir Ameriką vertinant, kiek užsidaro pramonės sektorių, tai šitam sektoriui turėtų kainos stabilizuotis ir atsistatyti iki prieš COVID-ą buvusi. Kaip prognozuojat, kada turėtų atsistatyti? Na, jeigu stebi tarptautinę rinką ir kaip mažmenoj kyla Amerikoje ir jautienos kainos ir trūksta netgi jau mėsos, tai aš manau, tai savaičių klausimas. O kaip su parama kitiems sektoriams, na, pavyzdžiui, daržovių, grūdų, kultūrų augintojai gali tikėtis kokios paramos? Na, žiūrėkit, dabar grūdų augintojai, tai dabar, jeigu žiūrėt lygint kainas, kokias iš ankstinės pasirašo naujam derliui ir už kokias kainas pardavinėja dabartinį derlių, tai, sakyčiau, kainos supirkimo yra tikrai geros ir jos netgi didesnės negu prieš COVID-ą. Su daržovių sektoriumi irgi šnekamės. Galiu pasakyti, kad iš pradžių rėmėmės tais sektoriais, kurie iš karto nukentėjo ir kad jiems iš karto pagelbėti. Taip, su daržovių sektoriumi yra problema su burokėlių likučiais, nes irgi tas pats Horekos sektoriaus užsidarimas įtakojo jų realizaciją. Tai dabar žiūrim, kaip mes galėtumėm, prioritetas ministerijos yra, kad mes juos išlaikytumėm maisto tiekimo grandinėje, tai yra visų pirma čia, tai vis tiek yra nemažai ūkių, kurie yra pasirašę sutartys ir su mūsų realizacijos su prekybos tinklais. Turim suprast, kad čia irgi tas vartojimas turėtų būti padidėjęs, nes kavinėse nesimaitina mane, kurios priklauso Horekos sektoriui. Tai atvertinsim tą situaciją, kiek koks papildomas poreikis dar galėtų realizuotis mūsų vidaus rinkoje. Toliau galima, aišku, galvoti schemą kompensuoti dalį patirtų kaštų ir burokėlių kainos ir labdarą išdalint. Na, trečias jau toks pašarų pramoniai galim pasiūlyti realizaciją. O daugiau kiti sektoriai, ta pati miškininkystė, turizmo sektorius, na, tai yra likvidumo pagalbos paketai,
kuris galima pasinaudoti. Ir pabaigai labai trumpai, mes kalbėjom apie 160 milijonų eurų, kur planuojama paskirstyti. Kada šitos paramos žemės ūkio atstovai gali tikėtis, kada išmokų gali tikėtis? Išmokas mes jau bent planuojam ir su pirma viskas priklausys nuo Europos komisijos, kaip ir minėjau, kad jau tą neoficialų derinimą mes jau ir baigiam pagal visas paramos schemas, dabar jau siunčiam oficialų derinimą, tai viskas priklausys, kaip Europos komisija suderins, bet tą pramonės paramos schemą mes norime startuoti jau birželio 1. O tada automatiškai nuo mūsų COVID-o pradžios birželio mėnesį turėtumėm išmokėti gamintojams iki birželio 1 tas patirtas sąnaudas. Nu, toliau jau per perdirbimo sektorių. Ačiū Jums už pokalbį. Šiandien laidoje Žemės ūkio pulsas kalbėjome apie paramą žemės ūkio sektoriui, kurią siekiama padėti greičiau atsigauti po COVID-19 sukeltos krizės. Telefonu kalbėjome su Žemės ūkio ministru Andriumi Palioniu. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Žemės ūkio pulsas. Laidą Žemės ūkio pulsas pristato Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija.